Sveiki, su jumis dar viena Auto Plius naudoto automobilio apžvalga. Kaip visuomet, pradžioje priminsiu du svarbiausius dalykus. Tai pirma, subscribinkit mūsų kanalą ir spauskit varpelį esantį šalia, tam, kad žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Ir žinoma, antras dalykas, rašykit mums į marketing@autoplius.lt, jeigu turit įdomų automobilį, kurio norit su mumis pasidalinti apžvalgą. Šiandien išbandom korėjietį Kia Ceed. Šis automobilis turi tris skirtingas kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti 2006 metais ir buvo gaminama iki 2012. Būtent tais metais pasirodė ir antroji karta, kurią išbandome šiandien. Ji buvo gaminama iki 2018, kada pasirodė trečioji karta, apie kurią kažkada ateityje dar jums papasakosiu. Antrosios kartos Kia Ceed būtų galima rasti net su 8 skirtingą galią turinčiais varikliais. Du iš jų yra dizeliniai. Nuo pats silpniausias variklis, kuris buvo montuojamas į šį automobilį, turėjo 1 litro darbinio tūrio variklį su 133 arklio galiomis, o galingiausias buvo 1,6 su net 201 arklio gale. Beje, abu jie yra benzininiai. Lyginant su pirmąja karta, antrosios kartos Kia Ceed pasikeitė iš esmės. Žiūrint į priekį, lempos tapo pailgesnės, grotelės įgavo daugiau kampų, ženkliukas persikėlė iš grotelių vidurio štai čia ir apskritai pasikeitė visa buferio forma. Žiūrint iš šono, tiek daug pasikeitimų nėra, tačiau jeigu palygintume pirmos ir antros kartos universalus, štai šioje vietoje nebeliko labai keisto trikampio formos langelio, kuris, suteikdavo daugiau šviesos jūsų daiktams. Interjeras santūrus ir klasikinis. Ir bent jau man tai yra vienas pirmųjų Kijos automobilių, kuris atrodo nebe korėjietiškai, bet iš tiesų europiečiai. Toliau turim iš tikrųjų didesnį multimediją, tai reiškia, kad pirkdami bazinį modelį tokio nebūtume gavę, tačiau čia kažkas sumokėjo šiek tiek brangiau. Nors ir jos veikimo greitis iš esmės nėra labai geras ir lago momentų tikrai pasitaiko, tačiau čia rasime visas pagrindinės funkcijas. Navigaciją galėsim prisijungti telefoną, įsijungti žemėlapius ir netgi rasim keletą automobilio nustatymų. Vairas apdovanotas gausybė mygtukų. Jų pagalba galim ne tik atsiliepti arba padėti telefono ragelį, galime valdyti muziką, pagarsinti, patylinti, perinkti, galime valdyti informacinį ekraną esantį štai čia viduryje spidometro, bet dar turim ir tokį mygtuką, kurio nupieštas vairas. Jo pagalba mes nusistatom, ar mūsų vairas sukasi lengviau ar sunkiau. Dažniausiai, aišku, mes visi norim, kad vairas suktųsi kuo lengviau, tačiau išvažiavus į automagistralę ar greitkelį, kur greitis yra didesnis, žymiai saugiau yra tada, kai vairas sunkiojasi sunkiau, tada mažiau tikimybės padaryti staigų judesį ir nusukti nuo kelio. Atskirą pagirą dar noriu skirti ir apšvietimui. Šiame automobilyje jis yra baltas, kombinuotas su raudonu ir atrodo išties jaukiai. Man Kia automobilius visada noriu lyginti su tos pačios klasės Hyundai automobiliais, tai kas liečia apšvietimą, Kia Ceed'as prie Hyundai i30 neoninį apšvietimą 100% laimi. Dar keletą mygtukų turime ir po multimediją, tai yra čia du pagrindiniai antipraslydimo išjungimas ir visų durų užrakinimas, nuo šiek tiek žemiau 2 zonų klimato kontrolės valdymas, kuris bus išties paprastas, du ratukai sukioja temperatūrą kiekvienam žmogui, pasirenkam pūtimo intensyvumą ir vietoj, kurią norim pūsti. Nuo štai čia apačioje dar yra ir AUX bei USB jungtis. Nuo visos apdailos, nesvarbu kur paliesiu ar duris, ar panelę, ar porankį, nėra labai blogos, bet iki aukšto lygio dar labai labai toli. Kaip visuomet, dar labai svarbus dalykas yra ir dėtuvės. Tai po vieną solidaus tikrai dydžio dėtuvę turim duryse. Turim vieną štai čia pasidėti telefonui, tačiau jeigu jūsų telefonas yra didelis, tikėtina, kad jis čia netilps kaip maniškis. Du puodelių laikikliai, iš kurių vienas išsiema ir gali būti kaip peleniniai rūkoti ar kitaip panaudojamas. Turim iš tiesų didelį ir pakankamai gilų porankį. Turim kaip įprastą daiktadėžę, kurios dydžių skūstis irgi tikrai negalėčiau. Ir turim labai fainą dėtuvėlę jūsų akiniams. Vieta gale skūstis, iš esmės tikrai neguliu. Sėdžiu už paties savęs, mano ūgis priminsiu 1,84 m. Ir nuo mano kojų iki sėdynės lieka, sakykim, 1,5 cm. Ištiesus nugarą, nuo galvos iki lubų lieka dar daugiau, tai čia viskas kaip ir tvarkoje. Sėdynė lygi, tai manau, kad netgi ir trysė sėdėti, jeigu nebūsit labai plačių pečių, bus pakankamai patogu.
porankio neturim, transmisijos tunelis nėra didelis, tad koja perkelti ir jei vietos bus daug ir koja perkelti bus ištiesti lengva. Turim porą kišenėlių štai čia. Na, langas atsidaro beveik iki pat galo, o daugiau čia kaip ir nieko nėra. Bagažinės dydis 528 litrai. Ji nėra labai didelė, tačiau čia rasite įdomių dalykų. Čia yra tvirtinimų sunkiems kroviniams, 12 voltų jungtis, kabliukų pirkinių krepšeliams ir netgi ne viena dėtuvė dugne, o 1, 2, 3 ir 4 ir 5 netgi dėtuvė, iš kurių viena net labai gili. Taip pat, jeigu norit pasidaryti visiškai lygų dugną, atsilenkia sėdynės ir dugnas taip, taps visiškai lygus, tačiau norint atlenkti sėdynės, reikia atlenkti dar ir apatinę sėdynių dalį ir tik tai tada atlenkti viršutinę dalį. Tačiau, kaip matote, dugnas taps visiškai lygus. Na, o apie pagrindinės šiam automobiliui pasitaikančios problemas mums kaip visuomet papasakojo vyrukai iš R2L serviso. Mechaninės pavarų dėžės nėra patikimos ir tikrai pasitaiko nemažai gedimų. Gali perdegti priekinių žibintų LED juostos. Pakabos konstrukcija pakankamai paprasta ir bus patikima iki maždaug 80 tūkstančių kilometrų. O ridai viršijus 200 tūkstančių kilometrų, pasitaikanti problema – variklio sankabos, išminamojo guolio ir diskatoriaus gedimas. Turiu pripažinti, kad šita Kia Ceed važiuoja iš tikrųjų maloniai ir visus kelio nelygumus ir duobes sugeria iš tikrųjų švelniai, o važiuojant per gulinčius policininkus, netgi neprisistabdžius iki minimalaus greičio, nėra didelio smūgio į kėbulą. Tai čia galim drąsiai dėti pliusą. Kas liečia valdymo savybės, tai jos nėra įspūdingos, tačiau didesnių greičių važiuojant į posūkį manęs tikrai neaplanko jausmas, kad automobilis tuoj atkips nuo kelio. Ir nors sportiško automobilio valdymo pavadinti tikrai negaliu, bet manau, kad keletą smagių akimirkų visgi būtų galima turėti. Matomumas taip pat geras ir prie to prisideda ne tik dideli šoniniai ir priekinis langas, bet dar ir maži langeliai štai čia kampuose. O galinis stiklas taip pat didelis, veidrodėlis irgi didelis, o statramščiai nėra platus, dėl to nematomumo zonos susidaryti neturėtų. Turbūt nenustebinsiu pasakydamas, kad su šituo Kia Ceed geros traukos tikėtis tikrai nereiktų, visgi po kapoto 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuko su vos 110 arklio galių. Tačiau ko tikėtis reiktų, tai puikių sąnaudų. Jeigu per daug negazuosi, tai yra jeigu jūsų dešinėje koja nėra labai sunki, tikėtina, kad tilpsit net į 6 litrų 100 km. Kas yra puiku? Garso izoliacija stipriai skūstis negaliu, bet niuansų visgi yra. Pavyzdžiui, ant mūsų bandomo automobilio uždėtos pakankamai pigios ir kietos padangos, todėl vos padidinus greitį, iš karto pradeda girdėtis jų ūžimas. Bet didelio vėjo pūtimo ar variklio darbo tikrai nesigirdi salone. Antrosios kartos Kia Ceed tai yra niekuo neišsiskiriantis automobilis. Tačiau juk ne visi mes gatvėje ir norim būti matomi ryškiai. Galbūt būtent tai ir lėmė didelį šio modelio populiarumą tarp pirkėjų. Na, o kaip ten bebūtų, tai yra išties puikų kainos ir kokybės santykį turintis miesto universalas. Mėly bičiuliai, jeigu patiko mūsų apžvalga, užmeskit laiką ir susimatom maždaug po savaitės.